Tai šiandien atvarėm pas mūsų gerą draugą Rytį Spitstylingą, kuris jau turbūt nuo kokių gal 2-13 metų man klijuoja automobilius, tai turim jau turbūt 10 metų patirtį su juo ir šiandien atvažiavom pasižiūrėti, kaip jau įpusėjo darbai. Tai automobilį atvežėm antradienį, Rytis pradėjo viską planuotis, dėliotis, kaip tuos lipdukus susiskliuosime ir panašu, kad jau vaizdas gerėja ir manau, kad einam parodyti, kaip viskas atrodo viduje. Matom, jau bernai įpusėję. Dizainas, kurį mes pasirinkome, tai buvo jau kažkada naudotas panašus ant 92 ir turėjom baltą, pabandėm užsidėti dizainą, pabandėm užsidėti kelių tipų auksinį dizainą, bet nusprendžiau naudoti šį, todėl kad jisai labiausiai parodo kevlaro visus požymius, spalvas ir kaip matau, kevlaras gražiausiai dera su auksu ir juodu matu. Tai manau, kad jisai atrodys įspūdingai, visos formos ir viskas, kas yra gražu, matosi kiaurai ir panašu, kad tai bus pirmas kevlarinis M4 G82 ir kuris lieks drift. Manau, kad paliekam vyrukus pabaigti visus darbus, dabaigti kliuoti ir rytoj lieksim jau prie Akropolio Magnumo aikštelę, kur vyks oficialus šio automobilio pristatymas. Tai pasimatom rytoj ir iki ryt. Pagaliau vyko šito automobilio klijavimas. Turim jau pabaigtus darbus visus pasryti ir keliaujam dabar kaip ir prie Akropolio parodyti visiems, kaip jisai rodys šį sezoną, kaip ir minėjau. Tai važiuojam į Magnum kiemą. Taigi labai malonu šiandien su visais pasisveikinti iš saulėtojo Kauno. Nes kai buvome šiais metais Omane, tai visi sveikinomės iš saulėto Omano. Dabar, kaip matote, mes ir į Lietuvą grįžo saulė. Tai šiandien turime ganėtinai neblogą visą dieną, kurią norėtume paminėti mūsų naujo automobilio parodymo. Tai reiškia, norime pademonstruoti, ką mes padarėme, koks automobilio dizainas, kokios visos techninės charakteristikos yra. Ir iš esmės labai džiaugiuosi padaręs naują automobilį, ko ilgi metai siekiau ir norėjau. Tai iš esmės automobilis ganėtinai naujų gražių formų, bet dizainas visada parodo dar visas formas aštresnės, gražesnės ir tvarkingesnį foną visą, kaip sakau. Tai turime apdengtą automobilį. Apdengtą automobilį, kurį atidengsime 7 valandą, parodysim žmonėm ir, kaip sakau, visiems papasakosime, ką padarėme, kaip padarėme ir kaip tai viskas gavosi.
Lietuvos drifto karalius, daugkartinis čempionas, šita unikalaus, įspūdingo, fantastiškai gražaus ir tikrai dar daugeliui nematyto. Netrukus išregėsime mes visi. Aš noriu pasidžiaugti bendrai driftų Lietuvoje. Iš ties tai yra gausiausia disciplina. Kalbant apie Andrių, daro tikrai puikius automobilius, tai tikrai pavyzdys visiems. Puikus inžinierius, puikus vairuotojas. Tikrai manau, kad įkvėpimas daugeliui vairuotojų mūsų Lietuvoje, drifte. Ko gero, vien dėl to nemažai jaunolių yra besvajojantis apie driftą. Tikrai malonu matyti jūs visus čia. Džiugu, kad nebejingi tam. Ačiū Andriui. Andrius Vasiliauskas ir jo naujasis BMW M4. Svarbiausia, tai noriu padėkoti, kad visi atvykote. Ir taip, tai turiu metų laiko projektą, kurį pradėjome daryti turbūt praeitais metais gegužę. 22 metų gegužės mėnesį nusipirkom kėbulą, kurį pradėjom konstruoti, galvot, kaip viskas atrodys. Ir iš esmės tik tai vakar uždėjo jo paskutinę detalę, tai buvo galinio lango rėmas. Ir taip turim pilnai surinkt automobilį. Iš techninės būklės tai yra kopija mano 92 modelio, tas pats variklis, ta pati greičių dėžė, iš esmės važiuoklė visa ta pati, tik tai, kad turim visiškai naują modelį, visiškai naują kėbulą ir, kaip žinau, drifte tai yra tik tai trys tokie automobiliai. Tai iš esmės tai yra pirmas kėbulas nuriedėjęs nuo konvejerio, kurį pardavė kaip atsarginę detalę. Ir mes iš jo pradėjome daryti sportinį automobilį. Šiandien turėjom labai ganėtinai mažai susirinkusių žmonių. Labai džiugu, kad atėjo publiką palaikyti ir pamatyti šio mūsų gaminto daikto naujo. Tai labai esu patenkintas, kad gavom tokią nuostabią dieną, saulėtą, gavom labai gerą vietą ir labai gerai praleidom laiką. Nuotaika mūsų, mano ir komandos yra pati turbūt geriausia, todėl kad įvykdėm tai, ką planavom metus laiko. Didžiausias darbas yra padarytas, automobilis jau yra surimtas, jis yra kaip ir paruoštas varžybomis ir dabar tik nekantriai laukiu tos dienos, kaip galėsiu su juo taip ūkiškai pasivažinėti, kaip sakau. Norisi pirmi testai jau buvo, norisi pajusti tą automobilį išgiliau ir pasižiūrėti, ar jis tikrai gali būti geresnis negu 92, ar jisai bus toks pat kaip jisai. Tai labiausiai noriu, kad jisai būtų toks pat greitas, geras ir galingas. Tai, kaip sakau, turime savaitę iki varžybų, kurios vyks birželio 2-3 dienomis BeSafe Nemuno žiedę. Turėsim antrą Baltijos šalių etapą ir turėsiu ten savo 4 automobilius, 3 nuosavus ir vieną turėsime praeitų metų gamintą automobilį Arūnui Normantui, kuris grįžta šiuo metu važiuoja į Lietuvą su priekaba ir su automobiliu sudalyvauti būtent šiame etape. Tai džiugu bus matyti 4 automobilius vienoje vietoje ir siūlau visiems atvykti, palaikyti mumis ir pasižiūrėti į vieną iš stipriausių renginių Lietuvoje. Tai ačiū, kad buvot ir susitiksime varžybose.